toks platus Kardashianas šito automobilio yra. Tokia prieinama paprastai egzotika, ten jų Amerikoje pridaužė tikrai pakankamai, kad čia mums visiems Lietuvoje užtektų. Turėtų iš pusės abaroto užsikurti net po atominio sprogimo. Tikrai taip. Sveiki, aš Karolis Birgilas. Aš Matas iš Autopliuso ir su jumis laida Vieni Pliusai. Kaip ir visada, mūsų fanai atsiuntė mums krūvą visokių skelbimų, tai mes turbūt šiandien nuo jų ir pradėsim, bet paskiau prieisim ir prie visokių įdomybių. Superkarai ir taip toliau ir panašiai. Tai man atrodo, bus visai gera serija, Karolė. Tas, ką atsiuntė, tai aš irgi prilyginčiau prie superkarų arba egzotikos, tai pas mus kiekvieną kartą mes, kai kalbam apie tuningą, visada yra vartojami žodžiai Automodena, 2000-ieji ir Opel Kalibra, tai čia šitam skelbime yra viskas, mums atsintė žmogus, sako, papasakokit savo nuomonę. Nežinau, ką pasakot, Opel Kalibra atrodo, kokį čia geresnį žodį parinkti, įspūdingai atrodo. Taip. Oro paėmimo angų jau net nebėra, gal va šita dar paiminėja kažką. Numeris uždengia pagrindinę oro paėmimo angą. Jo, tai gal čia elektromobilis netyčia, ne, bet čia iš tikrųjų benzas dujos irgi pagal gražiausias tradicijas, taip pat pagal gražiausias tradicijas ant priekį varomo automobilio didžiulis spoileris. GT Wingas. Jo. Yeah. Ir čia aš dar buvau prisiartinęs, tai čia kažkiek va užklijuoti gal spinelės ir parašyta Collection Calibra. Geras. Ir čia kažkoks dar, vat, matau, anglies pluoštas, tai šiek tiek tokia kalibra evoliucionavus nuo 2000-ųjų. Bet įsivaizduoju, kiek kažkas įdėjo darbo į tuos bamperius ir jie gavosi, bent jau iš nuotraukų, atrodo visai simetriški. Taip, atrodo simetriški, atrodo siūlės sueina gražiai, vat net ir atsirado vietos dujų užpilimo angai. Geras. Tai, nu, kalibra kaip kalibra ir įdomiausia tai, kad Autopliusas iškart išmetė taip, kaip atrodo standartinė kalibra, tai patys galit pasižiūrėti. Ir jinai pigesnė. Taip, jinai yra pigesnė 300 eurų ir atrodo va taip va. Nu, skirtumas tai skirtumas daugiau nei akivaizdus. Labai didelis. Bet ir šita tokia nesugyventa dar, va, žalės spalva tokia retesnė, odinis salonas. Geras. Šita tokia visai verta, man atrodo, išsaugojimo. Jeigu kažkas turi labai didžiulių sentimentų, aš jeigu asmeniškai, tai tų Opel kalibrų gal ir nesaugočiau, bet manau, kad daug žmonių tikrai Lietuvoje turi sentimentų. Jo, aš iš savo vaikystės atsimenu, kokioje 8 klasėje eidamas į mokyklą, ėjom su draugais į mokyklą ir sustojo draugelis, kuris buvo koks 12-okas, jau turėjo teisės ir mus pavežė su kalibra. Ir ten buvo senė. Dohas. Tai Dohas tais laikais buvo tas pats, kas šiais laikais turbūt Biturbo arba Stage 3 remapas. Bet kalbant apie kalibras, aš, Karoli, noriu pasiūlyti visiems nusikelti laiku į 2006 metus ir mes pasižiūrėkime, ką mes tada turėjome. Aš esu čia kažkur pasižymėjęs. Su kalibrom buvo taip. Buvo visai nebloga selekcija Autopliuse. Trys kalibros kaina buvo visą laiką apie 5000 litų. Tai yra beveik 1500 eurų, kas realiai, taip išeina, kad mašina nenuvertėjo. Per 14 metų Opel Kalibra savo vertę išlaikė su cinkeliu, kaip sakant. Aišku, bet tada buvo 5000 litų, tai šiandien būtų 5000 eurų. Čia galim vadovautis kai kurių žmonių eurų vertimų į litus vienas prie vieno, ar ne? Jo. Toliau, kitas skelbimas, kurį atsiuntė mūsų fanai, buvo BMW Z3 Coupe. Man šitas automobilis yra tikrai gražus, tikrai išskirtinis, vien dėl savo kėbulo. Tai yra shooting brake'as. Taip. Ir tikrai, tikrai gražios proporcijos, toks platus Kardashianas šito automobilio yra, platus užpakalis, galima taip pasakyti. Nürburgringo lipdukai, 3 litrai atmosferinis. Man atrodo, šitas automobilis yra iš Amerikos, nes prietaisų skidelėje matau, čia yra liktais mylios. Bet yra mechaninė pavarų dėžė ir šiaip visai gerbtinas automobilis, aš sakyčiau. Viskas, ko jam trūksta, tai M ženkliukas. Taip, ir M motoras. Ir tada pradeda tik tai piniginiai trūkti arba revoliutę, nes kaina, manau, mažiausiai taip, kokiais taip. Keliais tūkstančiais pakiltų. Labai šitie automobiliai labai brangsta ir jeigu ieškote kažkokios ateities klasikos, tai BMW Z3 yra visai saugus variantas, man atrodo, pasirinkti. Žinau, kad yra vienas Lietuvoje, M-kinis klauno batas, Kaune vienam gražiam garaže stovi.
Tai linkėjimai tam žmogui. Jo, šalia kitų ten gražių. Tai dar pasaugokit, neskubėkit parduoti, pabrangsta mašina. Kitas automobilis, kurį mes galim parodyti, yra Norbės, linkėjimai Norbei, BMW. Taip, mes šiandien sugalvojom paieškoti egzotiškų kažkokių superkarų ir man iš karto tarp populiariausių skelbimų iš karto išmetė, nepasakyčiau, kad egzotinis, nepasakyčiau, kad superkaras, bet kaip parduoda populiariausias Lietuvos youtuberis ir drifteris, tai ir egzotiškas, ir superkaras tada jau gaunasi. Ir visai galiu pasakyti estetiškai tvarkingai atrodantis Labai. Viskas savo vietoje. Tai man atrodo, jeigu jums, jūsų širdyje yra nemažai vietos likę E30 ir prijaučiat autosportui ir turite, kaip sakant, savo sąskaitoje lyšnus 8 gabalus, pagalvokite. Ir manau, kad prisidėsit prie automobilių sporto, nes Norbė ne vieną BMW parduoda ir ten žada pasikelt gerai biudžetą kitam drifto sezonui, tai manau bus normaliai. Bus visai įdomu, taip. Judam gal, Karolį, prie superkarų? Pajudėkim. Pajudėkim prie superkarų. Žinau, kad tu turi paruošęs kažką. Tai aš iš karto pradėjau. Taip. Ne, iš tikrųjų, jeigu taip atvirai prisipažinus, tai aš iš karto nuėjau autoplius į Lamborghini, bet tai vieną galardo išmetę, tai galvoju, pasidairysiu prie kitų italų ir nenusivyliau. Štai Ferrari 575. Su V12 motoru, nu, labai graži spalva. Labai gražus. Jo. Visas modelis labai gražus, proporcijos tokios, viskas savo vietos, atrodo. Aš turėjau modeliuką, tai jisai man, nu, tokio nedidelio dydžio, bet jisai toks, kaip atrodo, tobulai nuglūdintas jūros akmenėlis atrodo, nes buvo pilkas. Šitas mėlynas salonas, nu... Klasika. Klasika, tikrų tikriausia klasika ir labai fainų yra detalių, pavyzdžiui, priminančių, kad Ferrari kažkada labai gerai varė Formulei 1. Va čia ko nepasakysi apie šitą sezoną, turbūt, jo, ar ne? Ir praeitą, ir visus kitus. Tai va, labai, labai, labai gražu ir man čia gražu yra va šitie dirželiai tokie susidėlė. Čia savo lagaminėlį pastatai ir prisegė, ar ne? Arba gal net tam lagaminėlį šalmas, nu, arba tiesiog krūva pinigų. Tikrai, tikrai gražus automobilis. Kitas superkaras, tu buvai teisus, kad yra tik vienas Lambo autopliuse, tai yra, tarp kitko, ne Galardo, o Gallardo yra sakoma. Atleiskite, ir ne Lamborghini, o Lamborghini. Teisingai. Tai vienintelis toks automobilis, Spyderis beje, na, kabrioletas, visas juodas, nežinau, visai įdomus automobilis, labai geras garsas, tarp kitko Ferraris buvo V12, čia jau yra V10. Taip. Aš asmeniškai labai mėgstu V10 motorus, man jų garsas yra kažkas tokio truputį unikalesnio negu V12, nes iš principo tai yra 2,5 cilindrų motorai sujungti, žinai. Tai tikrai labai, labai tokį ausiai malonų triukšmą skleidžia. Ir kas jau kitas moka sujungti 2,5 cilindrų variklius, jeigu ne Audi? Taip. Taip, tikrai taip. Tai va, tai yra toks Lambo ir tada galim eiti dar vieną pakopą žemiau, tai yra po V10 perinam prie V8 ir turime Ferrari 3M Modena. Tai yra mano nuomonė vienas tokių gražesnių. Aš kažkaip, kai jie tik pasirodė, man jie buvo tokie, galvojau, toks labai vidutiniškas, bet dabar man jau jie pradeda patikti. Man jisai buvo pats gražiausias, aš jį buvau atsidaręs šitą skelbimą, bet vis tiek tas mėlynas daug gražiau nufotkintas ir jis iš karto traukė pelytę, ten atrodo paspausti. Tu visiškai esi teisus dėl nuotraukų, tai reikia pasistengti, ypač tokias išskirtinės mašinas parduodant tikrai reikia. Bet čia mačiau pas žmogų kieme daug visokių Ferrari stovi, tai gal jisai jam nėra ten... Čia yra, man atrodo, ne, čia yra Ferrari 308 arba 328. Na, žodžiu, čia tai... Čia tas toks kampuotas. Jo, bet... žmogui Ferrari kasdienybę nufotkino tiesiog taupydamas laiką, taip, turbūt. Taip, su rageliu. Ir viskas. Einam gal tiesiog prie kažko įdomesnio? Nelabai čia įdomu. Aš pagalvau egzotiką, kas yra įperkama egzotika Lietuvoje, tai Chevrolet Corvette, čia iš Amerikos labai mes geras. Jau prisiplukdę tikrai nemažai esam. Ir nu, man ta vyšinė spalva, labai galvoju, gerai. Wow, nes man Corvette arba geltona, juoda nelabai, raudona dar, ir niekad nepagalvau, kad ir vyšinė gerai atrodo, plus, jinai turi targą stogą,
kas man šiaip targa gal net korvetai labiau tinka negu spaideris, nes toks keistas taip. Ilgas galas pasidaro, o dabar tokia glotinė, viskas taip. Tvarkoja. Tai vat, iš Amerikos, LS'as stovi, vat, gražus, va, 8. Nu ir žodžiu, toksai salonėlis. Man iš tikrųjų, aš to pasakysiu taip, aš manau, kad čia yra liktais C7 korvetė. Uh-huh. Aš manau, kad jinai yra pati gražiausia korvetė iš visų kartų ir su C8 Chevroletas jau biškį padarė tokį truputį regresą, nes jisai pasidarė mid-engine'as ir tos proporcijos dingo. Nebėra to tokio ilgo, faino, gražaus priekio. Ir tie duslintuvai galiniai, man tai yra kažkas tokio, toks labai fainas akcentas. Ir čia labai fainai, kad yra Grand Sport versija, yra toks būna uždėtas ženkliukas. Taip. Ir čia man atrodo su senu stingrėjum gal net jo, yra tu modeliukas. Tu teisus, tikrai graži mašina. Tai žodžiu, kartais, kai pamatau gatvėje važiuojančius, tai visą laiką kimtai polydžiu. Mhm. Tokia prieinama paprasta egzotika, ten jų Amerikoje pridaužė tikrai pakankamai, kad čia mums visiems Lietuvoje užtektų, tai taip, manau, taip. Neapsigausim pasirinkę korvetę. Ir dar aš iš Amerikos va vieną tokį importą, atrodo to, kad čia paprastas crossfire'is. Bet įdomus automobilis, tikrai įdomus. Tikrai įdomus, bet matai, sparnas jau galinis yra kitoks. Taip, jau sufleruoja, kad kažkas jau čia sufleruoja, yra, kad čia yra kažkas kitaip. Salone turėtų pradėti matytis SRT 6 lipdukai. Ir tai reiškia, kad čia yra tas pats V8 su kompresorium, kuris buvo SLK NG versijoje. V6. Pataisysiu tave. V6, aš sakiau... Tu sakai V8, 3,2 V6 su kompresu, teisingai. Taip. Stabdžiai, pakaba, viskas nuo AMG yra ir toksai tiesiog 9000. Aš pasižiūrėjau SLK AMG ir kokių yra tų metų. Senesnių tai buvo 2005, bet jau kitos kartos SLK. Taip. Tai jisai kainavo 15000. Tai čia toksai geras dealas. Pas brangiausias crossfire'is skelbimuose, bet realiai... perki pasislėpusi AMG. Jo, ir aš manau, kad tikrai nustebinsi tuos žmonės, kurie mėgsta automobilius, yra petrolheadai, benzingalviai, taip. Ar kaip kitaip juos pavadinsite. Tikrai įdomus pasirinkimas, kaip minimum įdomus, ne? Jo, tik tai, kad vat, gaila, kad tas sparnas nėra tas crossfire, kur išlenda, man labai gražu, jisai yra tiesiog fiksuotas. Nu, taip jau yra? Taip jau yra. Toliau, kažką dar turim įdomaus? Aš tai turiu, bet gerai, tikrai gerai, manau, pereinam, kad ir tu turi. Pereinam prie mano atradimų. Tai mano atradimuose yra du automobiliai, kurie iki 100 įsibėgėja per 3 sekundės. Vienas iš jų yra Audi TTRS, 5 cilindrai. Kaina, aišku, arti 40 000, bet mes turime 500 pamarklių. Iš pradžių galim pereiti truputį per nuotraukas. Nu, tikrai įdomus automobilis. Įdomi ta spalva tokia yra. Man atrodo, kai kurios Škodos buvo panašios. RS-ai, Octavijos apinaujas RS. Aš tai manau, kad spalva. Audi šitą vadina Nardo Grey ir jinai Škodai turbūt tikriausiai netiduotų tos spalvos. Bet kažkas bet yra Škoda, jo, RS-ai šitie pilki. Tai tokia, nu, matosi pagal stabdžius, kad reikalai yra rimti. Ir iš tikrųjų, komentare rašoma, kad reikalai tikrai yra rimti, nes iki 100 eina per 3 sekundes, ketvirtį mylios važiuoja per 10,6 sekundžių. Ir kartais, jeigu jūsų biudžetui šitas automobilis tinka, bet jums reikia na, vietos dar papildomai bent dviem vaikam, tai žmogus siūlo alternatyvą tame pačiame, liktais kieme nufotkinta mašina, Audi RS3. Tas pats motoras, principe, tikriausiai visi, ir bazė, greičiausiai visi bus komponentai ta pati, turbūt yra panašus. Ir čia yra visai, žiūrėk, koks numeris, Ultimate. Ultimate. Geras. Gi Audi A3 buvo kažkada sedanas išrinktas geriausių pasaulio automobilių, o čia dar RS3. Čia tai... yra RS3 ir negana to, čia yra taip pat 400 kW arba 500 km4 arklio galios. Ir komentariai yra taip pat parašyta įdomių dalykų, kad iki 100 važiuoja per 3,1 sekundės, ketvirtį mylios įvažiuoja per 10,9. Realiai beveik skirtumo nuo TTRS nėra. Praktiškai nėra. Bet praktiškumo žymiai praktiškumo daugiau, tai žymiai daugiau. Bagažinė didesnė, galia gali atsisėsti taip, jo. Taip. Kitas įdomus dalykas, kurį aš suradau, aš galiu pereiti prie Hummer H1. Karoli, tau dabar yra quizas. Atspėk, kiek tokių automobilių yra užregistruotų Lietuvoje. Užregistruotų? Taip, užregistruotų. Bet ne Hummer H1. H1.
3 maksimum. Tu neteisus, 2. Bet jūs galite būti trečias. Jo. Tai galite iš tikrųjų už 30 tūkstančių eurų nusipirkti dizelinį Hammer H1. Aš manau, kad Hammer H1, kadangi buvo kurtas liktais kariniai pramoniai, karo pramoniai, absoliučiai taip. Turėtų iš pusės abaroto užsikurti net po atominio sprogimo. Tikrai taip, jo, nu, nes tam nes, kurtas buvo. Nu, ten labai viskas turėtų būti elementaru ir pataisoma su atsuktuvu ir kokiu nors multitulsu. Aš šiandien savo rytą pradėjau va, su šito H1, tai tas Raptor išdažymas, nežinau, labai tokiu eklektišku žiauriai padaro. Aišku, tas automobilis jau buvo taip sukurtas, taip. Bet... Taip. Nu, tas Raptor išdažymas toks, bet kad pikapas, tai jau labai gerai ir salonas. Ir šitam salone, aš jeigu teisingai prisimenu, jeigu tu atsisėdi ir šalia atsisėda keleivis, tai norint jį pasiekti, reiktų dar turbūt pasilenkti, nes ta mašina yra tokia plati, jos gabaritai yra tokie dideli. Aš kažkada Vilniuje gyvenau Fabijoniškėse ir atsimenu, kaip į kiemą atvažiavo Hammer H1, jisai vos tilpo važiuodamas tarp šalia sustatytų automobilių. Vos, ten vat, milimetris tokiais pravažiavo. Žiauriai didelė mašina. Ir tikrai iš minios išsiskiria. Ir čia paradaryta, kaip ir kariniam modelį, va toks didžiulis perskirimas, ten tai visokie valdymai ir taip. Ko reikia karo laukėti, čia tai matau, nieko tokių dalykų nėra, bet jo, su keleiviu šalia esančiu, tai tik tai galvą greičiausiai jo matytumėt, taip. Bet nuo to tik tai įdomiau. Nu, ir reikia Amerikos vėliavėlė. Pasikalbėjimo įrangos, nes labai toli vienas nuo kito sėdi. Tai va, tai iš tokių įdomybių yra šitie modeliai. Nu, dar vieną parodysiu, dar prieš perleisdamas eterį tau. BMW 760 yra naujas modelis, nu, ne pats naujausias, bet aha. 16 metų. Kaina yra 8000 eurų, bet mes turime V12 702 arklių. Tai yra, iš tikrųjų, jeigu norite važiuoti labai prabangiai ir labai greitai, va. Jo. Ir turite, aišku, pinigų. Bet tai čia, ką žinau, kiek jisai čia kainuoja, 80 tūkstančių, bet nuvažiavęs tik tai 56, beveik naujas. Tai toks visai neblogas variantas, mano nuomonė. Ir įranga, aišku, na, 7 serija yra jau kaip ir BMW vėliavnešys, flagmanas, galima sakyti. Tai tikrai turi ką pasiūlyti. Aš tiesiog ėjau per nuotraukas ir žiūrėjau ir žavėjausi. Jo, ir viskas, sėdinės. Ką turi penktukas, ką turi visi BMW modeliai, bus pirma pritaikyta 7. Ir čia matau čia tos lazerinės lempos. Taip, nu, taip. Ten, geras kur, laivas labai. Realiai, jeigu reikia rentgeno nuotraukos, atsistojat prieš tokias lempas, jums įjungia ilgasias ir iš nugaros kažkas nufotkina viskas. Matytis, jo. Plaučiai matos, inkstai, kepenis, visos detalės. Judam prie kaip čia? Čia gaunasi biškiai egzotiškesnis reikalas negu tas BMW. Jo, nu čia jau egzotika iš tikrųjų. Lancia Delta Integrale, Rygoj, Latvijoje, beveik 30 tūkstančių už 90 metų automobilį. Absoliučiai beprotiškas sprendimas, bet nu, jeigu nori gyventi beprotiškai, turi priimti beprotiškus sprendimus. Tai jinai perdažyta. Beje, šviežiai, raudonai. Man labai patinka arkos. Aš labai mėgstu tos epochos sportinius automobilius. Buvo tiek Golfas ralyje, tiek taip. BMW M3, tiek Audi Sport Quattro atrodo. Jos visos turėjo tokius pūstas arkas ir Delta Integralė su šito markom lygiai taip pat kalavinį taip. Gerų automobilių sieną. Ir tada žinai, kad ratai didesni, ašis platesnės ir taip. Ta mašina važiuos daug geriau. Tas... Taip. Matau ant Max Atakos padarytas taip. Spoileris, bet man kas labiausiai patiko, nu, žodžiu, labai gražus interjeras, viskas tvarko ir taip. Paskui tokie viena nuotrauka yra, kur tiesiog visus akcentus dalioja vieną labai vietą. Fine. Bet matau su sportiniais amortikais. Sportiniai amortizatoriai reguliuojami. Jo, čia, šitas užlaužtas į oro stabdymo poziciją. Turbūt. Jo, Max Ataka padaryta, jinai, manau, nusileidžia spidometras. Nu, man žinai, wow. Kas patinka lančiuose? Būtent šitose integralėse geltoni ženkliukai, geltoni simboliai, labai kažkaip labai simpatiškai atrodo. Labai techniškai atrodo. Taip, ir taip. Va, Recaro savo taip kukliai pasilėpęs, kad Recaro sėdynės sudėtos. Sėdynės tai nu, vienas gražiausių, kažko primena Golfo GTI,
Bet tie visi žinai, man dar truputį primena gal pas močiutę kaime tokį sofos tekstūrą. Mm-hmm. Tokia, nu, jaučiasi, kad old school'as tiesiog. Ir jaučiasi, ir tiesiog asocijuojasi su jaukumu. Taip, visiškai pritariu. Nežinau, kiek ten to jaukumo reikia delta integraliai, bet pritariu. Bet ne, niekam jaukumas nepamaišė. Ar tu, Karoli, kad nors svajojai keliauti kaip labai svarbus asmuo? Ta prasme, jeigu tu būtum labai, aš nežinau, gal Karolis ir yra labai svarbus asmuo, bet ne, jeigu tie, tu būtum... Ne, kad mane vežiotų kas taip. Nors, ne, nesu. Bet matau, kad jau pasidomėjai, kaip važinėja VIP žmonės. Taip, pasidomėjau tikrai. Ir suradom tokį labai įdomų unikumą autopliuse. Mercedes-Benz Sprinter. Aha, tai VIP ant sėdynių parašyta, VIP parašyta ant priekinio ženklelio, VIP yra didžiulis lipdukas, toj parodysiu, ant autobuso šono. Žodžiu, tai jau tikrai, kad važiuosit kaip VIP. Nu ir salonas, va. Geras. Ta prasme, čia yra realiai privatus reaktyvinis lineris. Jo. Tiesiog ant ratų. Žinau vieną Lietuvoj dviračių komandą, kuriai, manau, toks tikrai būtų praversto. Dviračiai čia netilpa, bet užtat atsisėsti labai galima patogiai. Bet iš tikrųjų atsisėdė va šeši draugeliai, nuvažiuoti į Lenkiją, Pramint. Dar kažkur, arba pasilinksmit. Tai sėdi savo, bendrauji, nu tą kelionę neturėtų prailgti, tik tai reikėtų išsirinkti, kas vairuoja turbūt. Čia galima mesti tą vadinamą Vasky Hop arba Pamarskom. Aha. Visą laiką veikia. Bet jo, išskirtinis sprinteris 7-5 tūkstančiai už 2017 metų sprinterį. Greičiausiai turbūt ir bus jisai čia pats brangiausias sprinteris Lietuvoje, bet ir atrodo kaip brangiausias sprinteris Lietuvoje. Karoli, ar 1000 Nm skamba kaip daug? Labai. Tai tiek galima turėti įsigijus visiškai standartinį Mercedes-Benz CL-5 AMG. Visiškai standartinis. Visiškai standartinis automobilis turi lygiai 1000 Nm. Ta prasme, jūs paspaudžiate gazą ir žemė pradeda suktis truputį greičiau arba truputį lėčiau, žiūrint į kurią pusę važiuojat. Link Kauno ar iš Kauno? Aš dabar galvoju, kalbėjau su vienu savininku, tik nepamenu, ten buvo CL-as, nepamenu, ar buvo AMG, bet jisai Lorentzen turėjo visą kitą ir sakė, kad prie 140, jeigu paspaudi gazą, kartais būna dūmelis. Ir įsivaizduoju trakšino lemputę, mirksi. Jo, autostradai. Tai tikriausiai, kad turėtų būti panašus variantas kaip šitas. Čia yra V12 biturbo, tai ta prasme superkaro variklis plus dvi turbos. Mhm. Kas kad, gali būti blogai. Užtektų tikrai jau. Kad užtektų tikrai, kad fūrą aplenkti nebūtų problemų. Ir tas salonas, tu pažiūrėk, keliauji tikrame GT automobilyje kaip tikras bajoras. Jo. Gaila, kad Lietuva per maža. Gaila, kad Lietuva per maža. Man tai kas įdomu, ant jo stabdžiai yra, kadangi Newtonų labai daug, tai ir stabdžius dvigubus sudėjo. Pažiūrėk, pati pirma nuotrauka buvo. Pati pirma nuotrauka yra... AMG taip. Ir dar AMG. Taip, taip. Čia, o kas čia gaunasi, čia dvi stabdžių kaladėlės, ar čia tiesiog žinok, 10 stumokliukų kokių? Jeigu jūs žinote, dėl ko taip yra, tai komentaruose parašykite savo atsakymą. O mes turbūt šiam kartu jau, Karoli, baigiame savo apžvalgą. Uždarom egzotiką, jo nepamirškim, kad už lango jau ruduo ir tie, ir čia nereikėtų gyventi vasaros nuotaikom, reikėtų gal kokius džipus pradėti žiūrėti. Reikėtų gal. Jūs parašykite komentarus, ką pradėti žiūrėti, arba atsiųskite mums per Facebooką į Autopliuso grupsą, parodykit, ką jūs parduodate arba ką radote Autopliuse. Įdomiausiais skelbimais mes pasidalinsime kitoje vienu pliusų laidoje. Būtinai. Tai su jumis buvo Matas ir Karolis ir sakome iki. Iki.